Čia portalo Bernardinai LT pokalbis su žinomu klimatologu Vilniaus universiteto profesoriumi Arūnu Bukančiu. Kalbina portalo žurnalistas Vytautas Markevičius. Profesoriau, gal pirmiausia nupieškite tokį bendrą paveikslą. Dabar kokie veiksniai lemia klimato kaitą apskritai pasaulyje, Europoje ir Lietuvoje? Pagrindinis veiksnys, kuris dabar lemia klimato kaitos visus procesus, tai yra, žinoma, šiltame efektą sukeliančių dujų koncentracijos didėjimas, tai yra antropogeninių veiksnių sukeltas procesas, kadangi daug deginame iškastinio kūro pasaulyje, taigi ir stiprėja šiltame efektas, dėl to kyla temperatūra, na ir žinoma, prasideda tokios grandininės reakcijos, kada ima tirpti jau ir ledynai, ir jūriniai, ir kalnų, ir žemyniniai ledyno skydai Grenlandijoje ir Antarktidoje, taip pat šyla vandenynas, keičiasi atmosferos ir vandenyno cirkuliacija, na ir va, visi šitie procesai galiausiai, galima taip teikti, ir sujaukia visą tokį natūralų gamtinį klimato sistemos funkcionavimą. Regioniniu mastu, jeigu dar analizuotume, tai reikėtų pridėti, žinoma, ir atmosferos cirkuliacijos ypatingai svarbu vaidmenį, kadangi tokias trumpalaikės anomalijas, ar tai Europoje, ar Lietuvoje, sukelia jau ypatingi atmosferos cirkuliacijos procesai, kada keičiasi vakarų, pernaša į rytų, pietų į šiaurės, šiaurės į pietų ir tada mes patiriame tokius ryškius temperatūros šuolius įvairiais metų laikais, tiek žiemą, tiek vasarą jie gali būti. Na ir dar reikėtų paminėti tokias irgi svarbes saulės aktyvumo įtakos pusės, kadangi saulės aktyvumas cikliškai kinta, dabar mes pergyvename jau tokį saulės aktyvumo 11 metų padidėjimo ciklo dalį fazę, tai dėl to irgi gali būti klimato anomalijų sustiprėjimas įvairiuose regionuose, čia ne visa pasaulį gali jos apimti. Taigi tokie pagrindiniai šiuo metu būtų veiksniai. Profesoriau, Nutulas paklausto, o kodėl tas klimatas ne šaltėja, o šiltėja, vis temperatūros aukštėja ir aukštėja? Na, kadangi stiprėja šiltnamio efektas, tai reiškia, kad žemės paviršius negali atiduoti energijos į kosminę erdvę, tiek kiek jo sukaupia, pavyzdžiui, per vasarą, ir ji trumpam yra sulaikoma prie žeminėme atmosferos sluoksnyje. Tai yra tie infraraudinieji spinduliai, kurie turėtų iškeliauti jau į kosminę erdvę, jie yra tarsi uždaromi prie žeminėme atmosferos sluoksnyje, na ir mes patiriame jau vadinamąjį klimato atšilimo, temperatūros augimo tokį procesą ir tendenciją. Na, o jeigu dar ir pridėtume, kad mažėja ledo dangos plotai ir vandenyne, ir sniego dangos žemynuose, tai reiškia daugiau spindulinės energijos yra sugeriama žemės paviršiuje. Na ir tada jinai taip pat vėliau jau atiduodama į atmosferą. Tai tokiu būdu reiškia ir susidaro toks dvigubas netgi efektas, kuris ir skatina temperatūros kilimą žemės rutulyje, ypatingai vidutinėse šiaurės pusrutulio platumose ir arktinėse platumose. Gerbiamasis profesoriau, o kokias prognozes jūs, mokslininkai, klimatologai, regite artimiausioje ateityje? Na, prognozijai, žinoma, neguodžiančios, gana jos tokios yra pesimistinės, kadangi dabartiniai visi technologiniai procesai, gaminant elektros energiją, apskritai šiluminę energiją ir taip pat naudojant iškastinį kurą ir vidaus degimo varikliuose automobiliuose, rodo, jog iškastinio kuro naudojimas nemažėja, jo netgi kiekiai didėja ir ypatingai noriu čia pabrėžti tokias lyderes valstybės kaip Kinija, Indija, Jungtinės Amerikos valstijos, taip pat ir Europos Sąjungoje dideli iškastinio kuro kiekiai yra naudojami ir kol mes nepakeisime iškastinio kuro į alternatyvius energijos gamybos šaltinius, tol šitas šiltnamio efektas stiprės. Na ir prognozuojama, kad
čia įvairiais klimato modeliais, yra kuriami įvairūs klimato scenarijai, kad iki šio amžiaus pabaigos oro temperatūra Žemėje gali dar pakilti mažiausiai 1-3 laipsnius. 1-3 laipsniais dar klimatas atšils iki amžiaus pabaigos, lyginant su dabartinė situacija. Profesoriau, kai kas klausia, kaip du karšti pasaulio taškai, turiu galvoje du vykstančius didžiulius karus, kokį jie poveikį daro gamtai, klimatui? Poveikis yra ir regioninis, ir globalus. Be abejo, tų karinių konfliktų yra ir daugiau, bet čia reikia atkreipti dėmesį matyti į du tokius aspektus. Tai pirmiausiai, didžiulis šituose regionuose, kur vyksta karo veiksmai, gaisrų kiekis, sprogdinant įvairius sprogmenis, taip pat pakyla į atmosferą ir dideli aerozolio dalelių kiekiai. Na ir tokia didėja tarsi ir tarša, ir aerozolio dalelėmis, ir kartu gaisrai išmeta didelį anglies dioksido dar kiekį. Tai čia būtų vienas toks aspektas, kuris taip pat dar irgi sustiprina šiltnamio efektą sukeliančių dujų koncentracijos didėjimą atmosferoje. Ir kitas toks jau būtų antrinis efektas šitų karinių konfliktų, tai visada jie kažkada baigėsi ir tada prasideda atstatymo darbai, kuriems ypatingai didelis yra reikalingas kiekis cemento. Ir dėl to visada prasidėjus atstatymui yra milžiniški kiekiai gaminami cemento, kuris yra vienas irgi iš agresyviausių klimato atžvilgių gamybos procesų, nes daug sunaudojama energijos ir daug yra taip pat šiltnamio dujų emisijų tokiais atvejais. Taigi čia ir dabar, ir vėliau, jeigu jie baigsis artimiausiais metais, šitas poveikis klimatui bus dar ilgai neigiamas poveikis. Profesoriau, žinau tam tikrą skepsį, tokį neigiamą jūsų požiūrį į tokias nedidelės prognozes, artimiausias prognozes. Vis dėlto žmonės labai jaudina tas klausimas, nes kažkaip tai labai daug ir socialiniuose tinkluose apie tai kalbama, kad neva klimatologai ar kitų sričių specialistai prognozuoja, kad tai gali būti viena karščiausių vasarų. Jūs regite ką nors tokio? Taip, yra toks prognozės vienas iš modelių Europai ir Šiaurės pusrutulio, ypatingai vidutinėms platumoms, nes dar čia įsijungia ir kitas svarbus veiksnys, tai El Niño reiškinys, kuris dar tęsiasi nuo praėjusių metų ir jis vyksta ramiame vandenyne, atrodytų labai toli nuo mūsų regiono, tačiau dėl El Niño reiškinio, tai yra kada ten persiskirsto slėgio laukas ramiojo vandenyno pusiaujo zonoje ir padidėja debesuotumas šitame regione, pakyla vandenyno temperatūra. Vandenyno temperatūra pakyla ramiame vandenyne netgi 8-9 laipsniais, lyginant su įprastinė, ir tokiu būdu, reiškia, didžiuliai šilumos kiekiai dar papildomai išmetami jau nuo vandenyno paviršiaus į atmosferą. Na ir taip susidaro pirmiausiai ramiajame vandenyne temperatūros didžiuliai teigiama anomalija, kuri paveikia visą atmosferos cirkuliaciją ir Eurazijos sektoriuje, ir Indijos vandenyne, ir netgi Atlanto vandenyne. Na ir tokiu būdu persidoda šitas poveikis, galima sakyti, toks destrukcinis poveikis visam žemės rutuliui, keičiantis atmosferos cirkuliacijai, keičiasi ir įvairių oro anomalijų pasireiškimo vietos, tai turiuomenį ir temperatūros, ir kritulių kiekio anomalijos. Pavyzdžiui, El Niño reiškinio metu padidėja kritulių kiekis Pietų Amerikoje, sumažėja Australijoje, taip pat keičiasi ir Atlanto vandenyne slėgio zonų intensyvumas ir tokiu būdu, neatmetama galimybė, kad yra paveikiamas ir visas jau Europos regionas. Žinoma, čia mes turime ir kitų svarbių veiksnių, kadangi
labai yra didelis Šiaurės Afrikos poveikis temperatūrai Europoje ir mes karščio bangas, pavyzdžiui, patiriame ypatingai stipres tuo metu, tropinis oras veržiasi į šiaurę ir apima didelę dalį Europos žemyno, jis prasiskverbia netgi iki poliarinio rato, tai ne tik Baltijos jūros regioną, bet ir netgi pasiekia ir Šiaurės Suomiją, Šiaurės Norvegiją. Na ir tokiais atvejais mes kaip ir dėl to ir tokias prognozes skelbiame, jog dar vis tęsiasi El Niño reiškinio poveikis, jisai nuslop turėtų kaip tik tai šią vasarą ir dėl to, kad dar ir stiprėja tokie vadinamieji meridianiniai procesai atmosferoje, kada vakarų pernaša pakeičia oro srautai iš pietų, o dar kartais ir iš šiaurės, tai yra trumpalaikiai tokie atšalimai būdingi gali būti. Na ir štai toks dvigubas efektas lemia karštų vasarų susidarymą, jo labiau, kad ir jų, na, toksai, galima sakyti, vasarų šilimo trendas, tokia tendencija, jinai yra labai ryški pastaraisiais metais, tai kad ši vasara neturėtų būti kažkoks tai išskirtinis, išimtinis atvejis ir tęsis temperatūros kilimas vasaros metu ir taip pat karščių bangų intensyvėjimas ir neišvengiamai, na, ši vasara irgi bus su tokiais siurprizais ir karščio bangomis ir intensyviomis liūtimis. Tai puiku. Tai ačiū, profesoriau. Tai buvo pokalbis su klimatologu Vilniaus universiteto profesoriumi Arūnu Bukančiu. Jį kalbino portalo žurnalistas Vytautas Markevičius.